1988 rugpjūčio 23-ąją, praėjus 49 metams, kai buvo pasirašytas Ribentropo-Molotovo paktas ir jo slaptieji protokolai, nulėmė lietuvių ir kitų vidurio Europos tautų likimą, o nepriklausomas Lietuvos, Latvijos ir Estijos valstybės pasmerkė nebūčiai, mes, Lietuvos žmonės, visi kartu, dar sykį sau ir kitoms tautoms į rytus ir vakarus, garsiai tarėme savo žemės, tėvynės ir savo valstybės vardą. Lietuva. Lietuvoje vykę mitingai, kuriuos daugumoje organizavo Lietuvos sąjūdis, iš tiesų buvo labai unikalus reiškinys savo mastu, savo idėjomis, kadangi jie vyko būtent 87-ais, 89-ais metais. Tai buvo laikotarpis, kuomet Lietuva ėjo link laisvės ir daug dalykų, kurie lygi šiol buvo uždrausti, būtent mitinguose buvo galima eksponuoti. Prašau prisiminti visų tautybių, visų politinių ir religinių įsitikinimų žmonės, visus kritusius su ginklu rankose, mirusius iš bado, žuvusius nuo karinio ir politinio teroro, užgesusius tremtyje ir politinėje emigracijoje. Prašau, pagalvokime apie visus juos ir pagerbkime jų atminimą minutės tyla. Vingio parke, kur ir man teko dalyvauti tame viename didžiausių mitingų, prisimenu ir tai, kad virš tos poros šimtų tūkstančių minios skraidė dar rusų kariniai sraigtasparniai, kurie metydavo įvairius lapelius, ragindami žmonės nedalyvauti, nepalaikyti sąjūdžio keliamų idėjų. Ir iš tiesų tas matymas, to dalyvavimas tame palieka įspūdžius visam gyvenimui. 1988 metų spalio 22 diena, šeštadienis. Vilniaus sporto rūmuose prasideda steigiamasis Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio suvažiavimas. Spalio 22 diena buvo sukviestas pirmasis sąjūdžio suvažiavimas. Iš visos Lietuvos į suvažiavimą rinkosi delegatai. Iš mūsų krašto svečių teisėmis taip pat buvo pakviesta 5 žmonių delegacija. Sąjūdžio suvažiavimas įvyko sporto rūmuose. Dar anksti suvažiavimo dieną prie sporto rūmų rinkosi minios žmonių. Visi delegatai, kurie įeidinėjo į sporto rūmus, buvo lydimi plojimų. Punktualiai numatytą valandą į sceną įkopė žinomas Lietuvos poetas Justinas Marcinkevičius, kuris vadovavo pirmai daliai suvažiavimu. Į sceną kopė atskirų kraštų delegatai. Buvo pilnutėlė sporto rūmų salė, keli tūkstančiai žmonių, o aplinkui sporto rūmus buvo susirinkę minio žmonių, kurios galėjo klausytis visų pasisakančių suvažiavime. Ypatingai kažkur įstrigo tai, kad po pirmos dienos delegatai turėjo pereiti iš sporto rūmų į katedros aikštę. Kai išeidinėjo visi iš sporto rūmų, kelias buvo nutvertas pasipuošusiais tautiniais rūbais žmonėmis ir per tą minę ėjo delegatai visą laiką lydimi gausių plojimų.
Tai buvo tūkstančiai susirinkusių žmonių, kurie tokiu būdu pagerbė suvažiavimo dalyvius, nes katedros aikštėj toliau vyko kalbos. Kalbos visos buvo paprastai patriotinės, buvo prisiminta Lietuvos istorija, praeitis, apie kurią buvo anksčiau draudžiama kalbėti. Suvažiavimo dienos tai buvo neapsakomos. Man niekad neteko nei Lietuvoje, nei niekur kitur matyti tokio išgyvenimo, tokios atmosferos. Tai tarytum begalinės didžiulės šventės dienos. Žmonės, eidami gatvėje, prasilenkdami pro save, buvo lik vieni kitiem geresni. Dalyvavo aukšti partijos pareigūnai su tuo metiniu pirmuoju partijos sekretoru Algirdu Brazausku. Prašom įsivaizduoti tą pakilę nuotaiką, kai Algirdas Brazauskas išeina į tribūną ir paskelbė, kad nuo to momento Vilniaus arkikatedra yra gražinama tikintiesiems. Tiesiog begalinio entuziazmo proveržis. Man dalyvaujant ant suvažiavime ir grįžus iš jo, tai, kad Lietuva bus laisva, kad Lietuva paskelbs nepriklausomybę, buvo absoliučiai aišku. Lietuva po steigiamo sąjūdžio suvažiavimo šuoliais ėjo nepriklausomybės link. Sąjūdžio reikšmė taip pat yra labai didelė, reikia sakyti, reikšmė didelė ne tik tai Lietuvai, bet ko gero visai Europai, kadangi 88 metais ta iniciatyvinė grupė, kuri sukūrė tą sąjūdį ir pradėjo tą judėjimą, būtent pradėjo procesą, kuris baigėsi Sovietų Sąjungos žlugimu. Kartais lyginama būtent solidarumą su sąjūdžiu. Aš manau, kad tai yra du lygiaverčiai judėjimai, kurie atliko labai didelį vaidmenį visoje Europoje. Aišku, svarbus sąjūdis ir ta prasme, kad reikia manyti, kad tai nebuvo tik tai organizacija, kurią mes taip suprantame, kokia nors, taip sakant, partija, tai buvo žmonių judėjimas, kuris pasireiškė įvairiose srityse ir kultūroje, ir politikoje, ir ekonomikoje. Ir tas būtent judėjimas parodė, pademonstravo ryštą, kad žmonės nori keisti savo gyvenimą. Vėliau atsirado greit ir nepriklausomybės šūkiai, kurie iš esmės baigėsi tuo, kad Lietuva atgavo savo laisvę. Suvažiavime visą laiką buvo kartojamos Vinco Kudirkos mintys, jo eilėraščių fragmentai ir įsidėmėt reikėtų, kad Kudirka teigė, kad pabudom ir kelkimės. Steigiamasis Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio suvažiavimas įvyko 1988 metų spalio 22-23 dienomis. Jame buvo priimta sąjūdžio programa ir įstatai, sukurti valdymo organai, išrinktas Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Seimo tarybos pirmininkas. Juo tapo profesorius Vytautas Landsbergis. Pabudome ir galime.